dvi dalis, tai yra sąmoningas valgymas, kuriuo aš dabar vadovaujuosi, ir nesąmoningas valgymas, tai yra, kai mes valgom, nesirinkdami, negalvodami, užėtas uraganas toksai iš noriu, ar ne, ir mes nesiklausom, nežinom, iš kur tas uraganas, o tas uraganas dažniausiai ateina būtent dėl kažkokių tai patirtų emocijų ar nepatirtų emocijų. Tai emocinis valgymas pasireiškia supykus, įniršus, jaučiant emocinį skausmą, liūdesį, nusivylimą, kai jaučiam baimę ar nerimą ir daugybę kitų emocijų. Tai yra, kai mes nesutinkam jausti, nesutinkam patirti emocijas ir nežinom, ką su jomis daryti, mes einam, atsidarom šaldytuvą ir užgožiam emocijas prisivalgydami. Emocinis valgymas pasireiškia, kai būna ta vadinama vidinė tuštuma, tas vidinis staugimas, tas žiauriai negeras jausmas, kai mes jo irgi nesutinkam jausti, tada mes pridedam, tarsi pripildom tą vidinę tuštumą ir pasijaučiam tam tikram laikotarpiui šiek tiek geriau, šiek tiek ramiau. Valgom, emocinis valgymas yra tada, kai mes kažką gerą padarom ir einam save apdovanuoti, arba, pavyzdžiui, skatinam vaikus, arba apdovanojam vaikus, einam į svečius, nešam šokoladus, nešam tortus, piragus, ar ne, ir visa tai irgi yra prisirišimas, kažkoks emocinis valgymas, skatinimas, patirti malonumą per maistą. Na ir žinant, paskutinis punktas tai yra norint patirti džiaugsmą. Tai yra mes tikim, kad maiste yra džiaugsmas, bet iš tikrųjų mes kai pavalgom saldžių produktų, taip organizmas išskiria serotoniną ir mes pajuntam laikinai džiaugsmą, tokį energijos antplūdį, bet tai trunka labai trumpai ir paskui viskas krenta ir mes netrukus vėl norim tų saldumynų, mes vėl norim pasipildyti, vėl norim pakelti. Ir taip per didelis kiekis saldumynų, aišku, ką jis daro, jis nuodija mūsų organizmą. Tai emocinis valgymas yra tarsi greičiausias būdas nurimti, nusiraminti, pasijausti geriau. Emocinio valgymo požymiai. Tai aš pati visą tai praėjau, aš tikrai labai gerai žinau, ką tai reiškia. Tai tarsi, kai kažkas įvyksta ar neįvyksta, kai kažkas pasiseka ar nepasiseka, tik ne, kai viskas įvyksta ne taip, kaip aš noriu, tarsi atsiveria tokia juoda skylė, bermudų trikampis, atrodo, tu gali suvalgyti visą šaldytuvą, visus namus ir vis tiek jauti tokį tuštumą, tokį trūkumą, nors pilvas jau išsipūtęs, jau įdėti nebetelpa, o vis tiek norisi, vis tiek atrodo, kad esi alkanas, alkanas, alkanas. Tai tada mes žinoma, kad persivalgome. Nėra sotumo jausmo, mes nejaučiam sotumo jausmo, kai yra tas emocinis valgymas. Valgydami nejaučiam jokio malonumo, mes tiesiog greitai, greitai ryjam, valgom labai greitai, skubėdami, nekramtydami, negalvodami, kad tik greičiau užkišti tą nemalonų jausmą. Ir kai yra neramios emocijos, kai mes esam įsitempę, kažko nerimaujam ir irgi nenorim to jausmą matyti, mes pastoviai pavalgiam, praėjo truputis laiko ir užkandžiaujam. Tai riešutai, tai saldainiai, tai bulkutės, tai sausainiai, tai pagerti, kavos, tai arbatos. Ir nuolatos vyksta valgymo procesas, tai yra mes savo kūnui neduodam nei trupučio poilsio nuo valgymo. Pasekmės. Tai kai mes valgom tą nesąmoningų valgymo būdu, tai yra kai mes valgom dėl emocijų, kurių nenorim jausti, tai pasekmės yra labai skaudžios. Tai yra mes iš karto valgom ir vietoj to, kad mėgautumės, mes iš karto save kaltinam. Mes iš karto save griaužiam ir mums gėda. Mums gėda prisipažinti, kad aš vėl prisivalgiau, aš vėl persivalgiau. Toliau, pasekmė, žinoma, augantis svoris ir viršsvoris, nes mūsų kūnui tiek nereikia. Ir viskas, ką mes įdedam daugiau negu mūsų kūnui reikia, jis nespėja tiesiog apdoroti, nespėja suvirškinti ir ką daro, jisai sandėliuoja. Sandėliuoja, kad, nu, kad mes nežūtumėm nuo to viso perviršiaus, ar ne? Su kuriuo nesusitvarko. Toliau, labai privalgius ir persivalgius ir nuolatos valgant užeina mėguistumas, toks būna apsunkimo jausmas, prastėjanti nuotaika, tingumas ir kūne, aišku, sandėliuojasi emociniai blokai ne tik nuo emocinio valgymo, tai yra nuo tų emocijų, kurias mes nenorim jaus, bet ir nuo kaltės jausmo, kai mes valgom. Tai yra tokia dviguba žala tarsi saugaujasi. Ir vystosi patogeninė flora, tai yra kai mes valgom labai daug, mūsų organizme užsiveisia tą patogeninę florą, kuri padeda mums suvirškinti, apdoroti šitą maistą, šitą didelį maisto kiekį.
tai yra tarsi pagalba mums, bet to pačiu jie išskiria toksinus ir nuodija mūsų organizmą. Prastėjantys sveikata, kas be ko, nuo per didelio prisivalgymo. Ir žinoma, labai stipriai nukenčia mūsų produktyvumas, energingumas, entuzijazmas, nes mes visą laiką tokie pavargę, apsnūdę, apsunkę. Visą laiką esam apsunkę.